istorija sirponai. Panelė sirponaičiai, malonu visus jūs čia patyti gausiai susirinkusius į šį kilnų labdaros renginį. Malonu, kad jūs jau savo čia buvimu prisidėjote prie tų žmonių, kuriems to labiausiai reikia, kurie reikalingi mūsų paramos. Taigi, šį renginį organizuoja Užpalių Lions klubas, kuris aukštaitiškai reiškia liūtai. Taigi ir paprašysime šio klubo prezidentės, kad ji pristatytų šį klubą, jo tikslus, organizuojamas akcijas. Taigi, pakvieskim Violetą Buterlevičienę. Pradėsim tą vakarėlį. Muzikantai, tai vestuvėse, tai baliuose, tai gatvėje groja. Taigi. Traukia dainą grodom skarpį, agilelės muzikantas, kai dar jau skamba grafį ant žmonių. O praeiviai negirdi jo dainų, iš gailės šioje duoda pinigų. O jis groja malonu, kad jis pleidžia nuo širdumą, ar tai duodamas, kas buvo ir kas bus. O jis groja malonu, leidžia nuo širdumą, apie nuodamas, kas buvo ir kas bus. Dievas kalbės muzikantė pasakyk, kas geriau tavo ši laisė ar virtis. Dievas kalbės muzikantė, kai tu groji ir laivuoji, toks kažkiek prasveiks mirė žmogų širdis. Dievas kalbės muzikantė pasakyk, kas geriau tau ši laisvė ar girdys. Mielas gatvės muzikantė, kai tu groji ir laivuoji, ant kažkiek praliks ir žmonių širdys. Norėtum gerai. Thank you.
Thank you.
porą, kaip aš sakau, apokaliptartinių gabalų. Tokie. Dabar vieną leido mums pagroti ir gražų, iš tikrųjų. Atkasėm labai seną kūrinį. Žodžius pradėjo sukurti Sudeikių mokyklos daugiafunkcinio centro direktorė, nes užtės stulpelių aiškiai per mažą. Vėl tris dainuosim. Nors jau mažą ir trijų iš tikrųjų. Pagal savo patirtį, žinokit, kokių vardų įgyja vyrai. Taigi, šeima, kai jau nugyvena tam tikrą tarpą, tai 25 metai, tai sidabrinės vestuvės, perlinės vestuvės, rubininės vestuvės, o jeigu jau sulaukia auksinių, nu, tai galima vadinti šias poras idealiom porom. Ir žinot, teko kartą idealią šeimą tokią matyti, dialogą tokį. Žmona kviečia vyrą, sako, brangusis ar girdi, ai karilkas gerti. A tas iš antrą aukštą atsliepia, sako, mėloji, palauk, dar grindų neišploviu. Tai ko aš nuoširdžiausiai jum ir linkiu, kad jūsų šeimose būtų panašus tokie ir panašus dialogai, kad nebūtų barnių, nebūtų pykčių. Prie mano linkėjimų prisideda dar vienas muzikantas, tai muzikantas Linas. Jis šiaip, sukykim. Tai karo veteranas. Karų veteranas, kadangi dalyvavo chorų karuose ir groja šiaip dviese, nu, dėja jo porininkas šiandien negalėjo atvykti. Taigi, dirbs už du, vienas, prašau.
Labas vakaras visi šiandien čia susirinkę. Labai norėčiau padėkoti visų pirma organizatoriams už tokią puikią galimybę mūsų visiems kolegos muzikantams sudalyvauti ir padaryti kažką gero visiems. Ir su Rasos Danielos daina norėčiau padėkoti visiems jums, kas čia esat susirinkę, už tai, kad esat nebejingi artimą, už tai, kad esat šalia tam žmogui, kuriam to labiausiai reikia. Danielos daina, kaip prisėda į šalia. Štai nesleidžia sandalo plaukų, šeštais dantrinos klevai. Tu pasirodė laikų, nepamėjo labai. Sena obelis prašyto vasario gale. Turbūt todėl, kad tu prisėdai, prisėdai šalia. Sena obelis prašydo vasario gale. Turbūt todėl, kad tu prisėdai, prisėdai šalia. Suskirdo lūvos lyg vandens iš troskusio pučijų. Sušavo rankos pasitikusios lavorių šverlių. Man suėdėduoti jau vieną dainą, kad nieko nereikia kaltinti, net ir lemtys. Ir po 1, 2, 3, jau atsumūsiu, davai! 1, 2, 3! Oh,
Lietuvos kiekvienam plačiai. Man jos grožio tiek yra, tiek ir pakanka. Jos kalba mane užbūrė amžina. Ja visos negandos lėkė. Man žemima, bet vintelė. Antradienį žuvis, trečiadienį mineralinis vanduo,
muzikantas palauk, sako, daktarėlį, mineralinį galima pirmadienį, kad man, man pirmadienį geriau mineralinės naudos. Taigi, šitiem vyriokam tikrai nereikia nei sukudėti, nei niek. Taigi, pristatau du žavingus vyrus, kurie dabar kol dar ruošiasi. Aš pasakysiu, kad juos galima pamatyti ir internete, YouTube'e. Jo kai išdarinėja visoje Lietuvoje per vestuves. Jeigu norėsit pasižiūrėti, įsiveskit LN2 muzikantai ir pamatysit daugiau. Čia laikas ribotas, tai žinokit, ne viską jie parodys, ką gali, o ten pamatysit daugiau. Taigi, pristatau du grinaveislius aukštaičius, kurie, kur bebūtų, ar Dzūkijoje, ar Žemaitijoje, ar Suvalkijoje, niekada nekalba kitaip, tik aukštaitiškai. Jau baigia išmokyti ir dzūkelius, ir žemaičius baigia išmokyti šnekėti. Taigi, ir visi dar juos pasirodo ir supranta, netgi žemaičiai sakė pradėję suprasti. Išmokė ir tuos kalbėjo aukštaitiškai. Taigi, LN2, Limbinas ir Viktoras. Čia ploja man, Viktorai, kaip pagrosiu, paklausiu iš tavo. Tai kągi, kokios vestuvės be valsiuko? Pirmiausia, pasisveikink, labas vakaras, gerbiami žiūrovai. Jam nebeblogit, ačiū nebereikia. Taigi, jūs už parankių pasiguoti, tai neštampykit savų. Ir balalaiką. Jo, ir sakom, kol svečiai atvažiuos,
Kol renkasi, mes nepradėm niekada grovų. Nu ką tam pastikinėti, vis tiek suvalkiečiai nei 10 metų neturi. Kaip pastinka mane muzikantai prie durų. Tai atsisėta prie stalo su savo kolegu, tai kalbamės apie orų, apie kito orų. Ir žiūrim, mama, kiek supratam paskui per vestuvės. Kartą bėga taip per tolį, per visų greičių, per kambodį, saka, pribėgu, saka, muzikantai, jūs čia prie šitą stalą nesėdėkit, čia žmonės sėdės. Tai kadangi, vadant, tas kaip turi, ne žmonės, tai kaip ir tai nesuvalkiečia mane. Ir suvalkiečia. Ваша ты, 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 ты
Thank you.
Taigi, dėja, tokių vardų šiandien nepristatysiu, o pristatysiu du brolius. Tai Sigitas ir Gintaras Deteniai. O jie kartu taip ir vadinasi, ansamblis broliai. Labas vakaras, Utena. Sveikinu monetai, geros nuotaikos jums. Nu ką, pasiklausykim, kas pagrindės, kas. Ir važiuojam.
Thank you.
tamsiai gilios. Gūžys vyšnio linko, laukų žiedų primynė. Rūkės per lauką ėjo, vargui netikėjo. Akim išraižė dangų, dainas dainavo vėjo. Nebežino, kas daro stovė. Orchidėja, kaip aš mylėjau,
yra, kad aš visada visiems siūlo padainuoti tas pačias gražiausias dainas, kurias lietuviai moka dainuoti, kurias jie žino. Ir sakau, tegu skamba Lietuvoj daina ir su tomis dainomis mes visi kartu pasiguojam, padainuojam, rankytę viens kitam paduodam, tiesiog pasilinksminam, nes gražiau nieko nebūna, kai lietuviai dainuoja. Și cei care e smăgători
Valdas Sabaliauskas arba Rojaus Paukščiukai. Ačiū, Karinėlė, ačiū. O dabar... Tau aš reikingas esu, už skaužiaus marvirvi. Baltijos jūra galvai, suka svajonių laidalį. Kau tad žarių ežarų, stoti kalūnas kitą, mūsų dienos kištantė. Tu prasminga laikyma. Čia su visais dainavau, koks aš gražus ir laimykas. Šlamo ir šlamo šimai, nuo mūsų laimės ir juoko. Jeigu kam liūna labai, jūs būtinai atvažiuokite čia pas mus, nes mūsų dienos kaip šventė. Žinėjimas vyščiaus, kad skubėkim gyventi. Lai praveiks vėlė grįžta, skubėkime džiaugtis. Lai praveiks vėlė grįžtios, mūsų dienos kaip šventė. Kaip žinėjimas vyščiaus, mūsų dienos kaip šventė. Let's go.